Sveiki, gerbėmiai. 13.2024 metų savaitė, 13 mūsų susitikimas. Jeigu pastebėjote, aš kiekvieną kartą kreipiuosi sveiki. Ne dėl to, kad negaliu pasakyti labas rytas, labas vakaras, laba diena. Dėl to, kad kai kreipiesi sveiki, tai tokiam neurolingvistiniam lygmenį linki sveikatos. Linkiu jums sveikatos. Aš dabar gerai atrodau kairę akim. Ir džiugi žinia yra, kad to priežastis yra spaudimas. Tiksliau, ne džiugi žinia, kad yra spaudimas, o džiugi žinia, kad išsilėjo į akį, nes galėjo išsilieti į smegenis. O čia pamirksėsiu ir praeis. Taigi, prie temos. Mes praeitą kartą kalbėjome apie klaimaro minas.